Sveiki, su jumis vėl aš, Marius, šrilankėšas. Ir kviečiu dar kartą, po 2 metų pertraukos, pasibastyti su manim po gražią, žalėją, visokią gyvių pilną, knibždančią Šrilanką. Tai varom. Bet šį kartą važiuosiu ne su autobusais, ne su motoroleriu, ne pėsčias eisiu ir nebėgsiu, o važiuosim su tuktuku. Ir ne šiaip, kad kažkas veš, aš vešiu. Tai jum realiai nieks nesiskirs, tik tiek, kad daug garsiau burzgiai jisai negu motoroleris. Bet tai nieko tokio, aš ten tokios muzikos uždėsiu, kad jum ausų neišūžtų. Šiaip tai apie 2 savaitės jau čia su to tuktukinimas vyksta po Šrilanką, bet daug buvo tų pačių kelių, kur jau pravažiuota, tai nieko kažko labai naujo. O dabar liko 2 dienas, reikia grąžinti tuktuką pietų pakrantį, tai biškai kokių naujų kelių reikia pravažiuoti, galvoju, tai štai jumis paėmiau, kad kažkas naujo būtų, ne tie patys vaizdai. Ir čia, pavyzdžiui, naujas vaizdas. Ant šito lipau pirų dangalas prieš 2 metus, kas pamena, vos spėjau. O čia šitas Sigirijos pagrindinis akmuo ir jie galima užlipti. Dabar kamerai tai šypsokis ir būk dėkinga. Krenta tas kiaušas. Kiaušinis džiūvėsėliuose. Turim štai tokį tuktuką, kiek netradicinis, juodas ir gal kiek neįdomus, bet nu ką padarysi, ką gavau tą. Toks matos nusidėvėjimo žymių yra. Ir ne tik vizualinių, bet ir mechaninių jau servise teko apsilankyti keletą kartų. Bet tai jau atlaikys, 2 savaitės atlaikė, dar porą dienų liko kažkaip. Važiuojam! Važiuojam! Negirdžiu! Važiuojam! Važiuojam! Aš nesuprantu, jūs važiuojat ar nevažiuojat? Nu, tai liepkit, kas čia dabar daras? Šiaip valdymas tuktuko, tai čia nežinau, tarp mašinos ir motociklo sakyčiau, bet toks hybridas. Čia bėgiai jungiasi, 1, 2, 3, 4, čia sankaba. Sankaba kaip ir motociklo, bet bėgiai su ranka jungiasi. Gazas kaip ant motociklo, čia stabdis tik pedalinis yra kaip mašinai. Tai taip porą dienų užtruko, kol pripratau prie tos visos dinamikos, nes jeigu būtų stabdis rankinės čia po gazu, tai tada būtų gal lengviau, bet aš vėl kaip pedalinės, gal per gazo stabdžio vienu metu, nes vos nežinau. Kokios buvo pasekmės to, kad biškį užtrukau, kol įpratau prie vairavimo, tai viena tik pasekmė realiai šitą. Įvažiavau biškį į užpakalį, bet ten buvo tiesiog išsiblaškymo klausimas, kad biškį nusukau galvą ir jau pats. Bet nieko, jau naują nupirkau, papigiai gan, nu papigiai tai mum, vietiniam kainom tai normali kaina. Gal 13 eurų kainavo naujas, tik dar uždėti reikia.
Čia kol kas buvo vienintelis policijos sustabdymas, kiek važiuota šioj kelionėje. Aralis ant šakos. Ar tai sakalas, aš nežinau, neskiriu. Sakalas gal. Ne ką prastesni vaizdelį čia negu įsigyrėjai nuo tų uolų. O čia pliusai, kad kainavo 0, žmonių 0 ir eiti gal reikėjo kokias 10 minučių. Tai galvą trenkiu čia vat, per anksti atsistojęs. Tai gal toks vienas minusas. Atrodo, kažkas padėjo čia tą akmenį. Labai ilgai rinko, pažiūrėsiu, ar gerą išrinko. Ir toks kefiriukas biškį vandens. Bet skanu. Hello. How are you? Good. What do you want? You have lunch? Yeah. No? You want? Yes. Va, turim tokius tradicinius šrilankietiškus pietus, daržovių kariai įvairūs, nuolat keičiasi jie, ir žuvis, vištiena, ir žinoma, ryžikai. Šitų vietų privalumas, kad ateisit, greit pavalgysit, nes viskas paruošta
Čia šiaip net nustebinus visai daug karių būna, kokie tik tais 3-4 tokiuose vietinėse. Ir aišku, pigu, sumokėsiu kokius 2, gal 3 eurus, nes dar višnios gabalą dasidėjau. Nu ir aišku, aštru. Tai jeigu barščiuose sukramdytas pipiriukas jau jum yra per aštru, tai čia neišgyventumėt. Turėtumėt eiti jau į restoranus, tai šitas vietinis kabakėlius jau tektų jum apeiti. Nes aš čia jau 2 mėnesius ir šiaip toleruoju karštį, bet snargliukas vis tiek pabėga, tik maloniai. Čiagi jau ryžiapjūtė prasidėjusiai, džiovina kur papuola. Čia va vidury restoraną. Arba ant kelio populiariausiai taip išpila, kad neina apvažiuoti, tiesiog važiuoju per tos ryžius, bet tai paėm gerai, nes juos reikia maišyti, kad jie gautų saulės ir džiūtų. Tiesiog su kojom dažniausiai žmonės atsistoja ir vaikšto. Jaučiu, kad visai nieko tokia ryžių kojų terapija, ryžinė kojų terapija, refleksologija. Kaip ir turėčiau iš jį iškoliot, užkišo, bet šrilankai ne, čia normaliai, visai normaliai viską padarė. Bala, Emilia Dorongo, Emilia Gave, Emilia Gala, Emilia Bala, Emilia Dorongo, Emilia Gave, Emilia Gala, Emilia Bala, Emilia Dorongo, Emilia Gave, Emilia Gala, Emilia Bala, Emilia Dorongo, Emilia Gave, Emilia Gala. Anksčiau rodžiau visokius kambarius už 1000, už 1,5, už 2, ten už 700 kažkada gavau net kambarį. Rūpė dabar už 3000. Koks pirmas pasitaikė, toks bus gerai. 3000 rūpių, tai 8 eurai kažkurtis. Jau atsibodo važiuoti. Toks šeimos kambarys. Viena šeima, 2 gali ir 3 net šeimos gali mėgoti. Ir kažkoks degėsių kvapas. Svarbu nuo gatvės toli, nes labai garsi gatvė, bet tenai vienoj pusėj. Čia ramybėlė. Čia viskas aišku. Sveiki, čia vėl aš Marius Šrilankešas ir šiandien parodysiu, kaip atidaryti kvapnųjį durianą. Nagi, pradėkime. Labai dūrė. Gal dėl to vadinas durianas. Ieškam silpnosios vietos. Kraujuoja jau delnai.
Stabdom filmavimą. Kągi, sveiki, su jumis Marius Šrilankešas ir šiandien parodysiu, kaip atidaryti durieną. Pirmą nuplaunam, nes būna murzinas. Tada ieškom tokių ravelių. Kišam peilį. Šiaip durienas atsidarinėja nuo čia būna, dažniausiai tai galima lengvai užkišti ir atidaryti, bet šitas dar rūpužė priešinas. Gerai, kad patalinė valdiška, tai negaila, kad susibadys. Kurva. Jau užsiuodžia tas kvapas, kas žino, tas žino. Kas nežino, tai tam ir nelemta. Nu va, po 2 valandų, 2 subadytų delnų priėjom prie vaisiaus. Dabar momentas svarbiausias, ar skanus. Ne. Ką, va tai va, kiekvieną rytą pasikrauni, vakare aišku išsikrauni ir toliau važiuoju, bet jau nebedaug liko, dar rytoj paskutinis rytas. Ir tą progą ištraukiau Britnės Maikiai trasą. Vežiaus per Maroką, ten virš mėnesio, dabar 2 mėnesius nesidėjau ir galvojau, kad išleisti pensiją ją tinkamai, tai šitas video bus skirtas tam. Čia jau neatsiskalbė, čia galbūt, kad išdegė gal net. Čia grafkės viską laiko. Nu, žodžiu, nežinau. Su kelniam buvo kitaip, kelnes kažkaip palikdavau, paleisdavau ir lengvas. Nežinau, kaip bus su šitą maikę, gal žiūrėsim. Ir vakar lipdamas naktį nemačiau, čia buvo akiniai nukritę ir užlipau už ant jų. Tai šią kelionę jau 2 sulaužyti akiniai. Aš vidutiniškai per kelionę tai kokius 2-3 taip sulaužau. Tai dabar reiks dar naujų dienų. Šitos nusipirkau prieš kokį mėnesį gal, nes praeitus irgi sulaužiau, kur Amerikoje pirkau ir šitie svarščiko akiniai irgi dabar jau keliauja šiukšlės. Nu gerai, kad po eurą kainuoja, tai nėra taip gaila, tai kartais patinka man jie. Šitie tokie buvo nelogi. Dar aišku liko remelis, gal kažką įsidėsiu į celofaną. Norint važiuoti atbuliniu, turi būti neutralas. Tada reversą šitą pakeli. Tada jungi bėgį. Pirmą ir važiuoja atbulas. Tada vėl neutralas. Šitas žemyn. Nu ir tada jau pirdolė tiesiai. Jau pareina tankas.
Čia tokia tradicinė šrilankiečių pusrytainė. Visur čia jos išsimėtę po visą šalį. Atrodo kaip valstybinės jos tokios, nežinau, visur tos pačios kainos, ta pati pasiūla maisto. Tai tiesiog ateini prie kiekvieno langelio ir nusiperki iš moterėlės, ką nori. Va tokią puotą, tokio dydžio puotą, kurių net žmonės žiūri ir išvairuoja, kiek čia prisiėmėt, nesuvalgysit. Nežinau, kiek čia kokius 2-3 eurus gal sumoje kainavo su desertais, su gėrimais, su viskuo. Jeigu pritruks čia pat langeliai, ateini ir pasiemi dar, jeigu kažko nori. Dauguma viskas iš ryžių miltų arba iš pupelių miltų, tai žalių pupelių. Spindulinių pupelių. Čia ryžiai, čia pupelių miltai, ryžiai. Čia nežinau. Bet čia viskas realiai be gliutenio yra. Viskas skanu, gardu, bet spurgos vis tiek visą laiką favoritas būna. Kam nepatinka riebaluose virtos spurgos? Gal kažkam ir nepatinka. Čia tos momentinės loterijos ant kiekvieno kampo. Tų kioskų stovi ir vaikščia dar. Realiai bet kas gali, tai nežinau, kokią licenciją reikia išsimti ir tu gali platinti tos bilietėlius visur nešioti. Ir lošia žmonės, tikrai lošia. Bet laimėto dar nemačiau, nei vieną laimingo, bet gal pasitaiko. O kainavo viskas, tai paskaičiavom 750 rūpijų, 2 eurai su keliom kapeikom. Ir dar liko, dar išsinešimui liko, nes jau nebetilpo. Dar aš kiaušinuką aišku įvariau iš kišenės, kad biški baltymo būtų, nes jeigu tik šitoj priedi tų miltinių, tų ryžinių visų, tai paskui už valandos toks krenti. O vairuot tai reikia, krist negali, miegot. Atsiminiau, kad turiu dar aš puslę benzino. Atsargiai vežiausi, jeigu kartais patrūktų. Reiks susipilti jau, ką jau. Nebeprireiks, manau. Blemba beleikos, tai čia prilaisysiu. O reikia degalinę vis tiek, tai tegu jie ir supila geriau. Kažkokie lapai uždėti ant visų benzino kolonėlių, čia nėra. Čia dažnai būna, kad pasibaigia, tiesiog atvažiuoji kolonėlį ir neturi. 95 vieną kartą norėjau įpilti, tai ten iš viso, nežinau, iš 10 gal kartą radau, kad turėjo 95. Nu, tai bus dar kita. Kad čia dizeliu varomas motociklas. Šiaip jau benzino tai dugnas. Reikia paprašyti Leiką, bent turi susipilsiu tą litrą, tai bus dar važiavimų. Nice. Galima apsirengti Šri Lankoje gan pigiai šortai po eurą.
300 šiam rūpijui, tai 1 euras dabar kursas. Čia jau brangesni, beveik 2 eurai. Nikė, va, už eurą 30. Mažas. Man reikia maikės, nes čia yra paskutinė maikė švari. Ir rytoj jau bus viskas. XL davė maždaug S dydžio. Bamba uždengia. Maikės paieškos nevaisingos, bet šalia kokosai vaisingi. Ir tik 100 rūpijų. Čia pigiausiai gali gauti. Šiaip po 200. 100 rūpijų tai tokie 27 gal centai. Apie 30 centų. Ir dar daug vandens. Iš ko jie čia uždirba. Hello. 1000? 1000. Jau tas litras beveik išsirpo, gerai, kad pasitaikė degalinė ir turi kūro. Šiek nepasakyčiau, kad labai ekonomiškas tas tuktukas. Kai skaičiavau, tai 4 litrai su viršum dar. Jeigu kalnais ir dugnais varai, maksimalus greitis šiam 5. Šiaip tai važiuoju kaip tramkiam, taip optimaliausias jo greit nepalakstysi. Vasudevaya, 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 Bolo. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Vasudevaya, Vasudevaya, Vasudevaya. Vasudevaya, Vasudevaya, Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Net perki kažkokių petražalių ir tau kiša loterija. Aš nežinau, kas čia per vaisiai šitie. Štai toksai vaisių volas, ananasas, arbūzas, sauersopas, net nežinau kaip lietuviškai, tegul būna sauersopas. Ir keletas guavų, kurios sakė man jau, kad jos blogos, bet jos kaip tik geros, jos minkštos. Ir kaip tik šio epizodo partneris peiliai.
Nė vienoj kelionė nebeapsieinu be peilių. Ačiū peiliams, kad remiat. How can you see into my eyes like open doors, leading you down into my core, where I've become so numb, without a soul, my spirit sleeping somewhere calm, until you find it there and lead it back home. Wake me up! Wake me up inside. I can't wake Wake up! me up inside. Save me! Call my name and save me from the dark. Bring me to Nežinojot, kad čia yra aparatūra, išimama aparatūra. Už šitą kolonėlę mokėjau nepilnai 3 eurus, bet plešė tai jinai kaip už 30 eurų. Čia teka mažoji Gangos pusseserė Gangrena. O, ten vyksta veiksmas. Plauna bliūdus, ką ten daro. Gimtadienio žvakutės knatas baigęs, labai trumpas buvo, tai naudoju kaip smilkalinę dabar. Va. Prilydžiau čia. Va, čia jau papaja kitas reikalas. Anoj parduotuvėj tokios neprinokia. Papaja jau turi kiūžalas būt beveik skaniausia bus. A? Your country? Lithuania. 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 Yes, you know? Lithuania, you know? Yes, yes. Yes. What do you think in our Sri Lanka? Good, I like. People, 2 times. people good, no good. Yes, good. Very good. Okay. Bye bye. Welcome. Policija sustabdo, įdedami vlogą, nuvažiuodami mes matom, kaip jiem darosi blogą. Sveiki, šiandien pietums vėl ryžiai ir kariai. Kągi šiandien turim burokėlių karis, lęšių karis, kaip visą laiką, pupelės, morkos, šiaip morkos retai būna, ir burokėliai retai gan būna. Ir višta. Nu ir čia žinot šitą kažką. Burokėlių karis
Nu, žinokit, mūsų barščiai turi konkurentų čia Šri Lankoje. Va. Tokia puota 2-3 eurai. Ir tikrai labai skanu ir ne per aštru buvo, ir kur jauti ir skonius ir viską. Ir dar lyt pradėjo. Reikia daryti bortus, tik nežinau kaip čia tvirtinus. Tai va. Tik veidrodėlių nematysiu. Tik ką čia tas valytuvas gleizoja tik tais. Šūdas koks. Ai. Žodžiu, buvo sustota arbatėlės. Tokia šeimos vietelė, vadinasi Tea Shop. Nu, jie specializuojas arbatai. Užsisakėm arbatos, be cukraus, be pieno. Tai pradžioje atnešė ir su cukrum, ir su pienu. Tada per vertėjų parašėm, kad be cukraus ir be pieno. Tai atnešė be pieno, bet su labai daug cukraus. Bet manau, kad dar kad paprašytume jau gal ir gautume be nieko. Sunku gauti tiesiog tos juodos arbatos be nieko. Lemba čia šitam regione rast kambarių, viešbučių, tai beveik nėra, kaimai, kaimeliai. Kur tą arbatą geriam, tai ten vaikai atsisėdę žiūrėjo kaip į eksponatą. Tai kažkokie pasitaikė kambariai su vestuvių salėm ir baseinu. Nu, nėra iš ko rinktis. Be kondicionieriaus 2500 tai normaliai. Su kondicionieriam 3500 10 eurų. Tai pofik. Nėra iš ko rinktis ir plius čia vestuvės vyksta, tai čia aukšto klasė yra ir baseinas. Kažkaip išėjom pasivaikščiot, pamačiau kopūstą ir labai užsimaniau. Bet pas mus geresni.
Čia tokia trūksta drėgmės ir jie tokia oro labai daug. Jis toks sultingas, jis būna traškus, o čia irgi traškus, bet mažai sulčių. Einam Maikės ieškot. We have a You stay in hotel. Paramount. Paramount. Į rankinuką moteris pila skūro. Čia toks vienas tradicinių Šri Lankos patiekalų hoperiai. Visur kepa gatvės juos. Vakarinis maistas. Tešlą užsimaišius kibirė. Opa. Prasuka keptuvę. Ir galima pasimti kiaušiukų, ką aš ir padariau. Varo kiaušą. Ir dar vieną. Uždengia taip pat ir kepa, nežinau kiek kepa kažkiek, kas 2 gal minutės. Pepero. Ir šitą hoperių tešlą irgi ten būna iš ryžių miltų. Šitas viršus toks traškus būna, vidurys toks minkštas. Tešlyta tokia. Tai jeigu tokį hoperį be nieko gali nusipirkti kažkokį, nežinau, 30 gal rupijų būna, 20, tai čia 10 centų. O su kiaušiniu nežinau dabar kiek sumokėjau, bet ten gražos normaliai davė, man rodos, net 100 nekainavo vienas, bet šiaip apie 100 rupijų, tai 30 centų. Toksai, vat, nežinau, užkandis maistas, man tai maistas, jeigu kokius 2-3 suvalgai su kiaušiniu, tai jau visai sotų pusryčiam ar vakarieniai. Priminimas savo, kai skrisiu į Lietuvą, nusipirktas keptuvės hoperių ir gal nuvaryti Palangą ir Nidą vasarą ir kept hoperius. Tokie 3 eurai už vieną, manau, kad eitų. Nu, biškai pravėsęs, nebus toks traškus, šiaip tai geriausia valgyti šviežią, tai trašką dar, bet... Skanu. Taip, tai patalynės inspekcija. Gerai, gal švaru. Tada žiūrim patalynę. Yra pakrakmolinimo dėmių, pavadinkim jas taip. Bet iš tikrųjų nėra ko norėti, iki čia yra jaunavedžių apartamentai, čia visas šitas viešbutis, rezortas netgi vadinas, čia yra vestuvių. Kai atvažiavam, tai vestuvės kaip tik baiginės iškrovinėja jau viską, tai sakyčiau, dar visai padoriai užkrakmolinta patalynė ir kai žiūrėjo, kai į Indiją keliavau, tai tikrai buvo nepadaresnis lygis negu čia. Čia net netraška dar taip, tai bus gerai. Svarbu, kondicionierius veikia, nes tikrai karštoka. Oi. Ką, paskutinė dienelė su šito aparatu. Čia vakar mačiau vakare porą servisų, bet jau nedirba ir nuvaryt. Gal pakeis tą nežinau kas ten, sparnas, purvasargis, kažkas. Rozetė tiesiog stovėjimo aikštelį po medžiu. Pasikraut telefoną. Dar vyksta pasitarimas, turim nuspręsti.
Žodžiu, pasitarė, sakė, nekeičiu ten tos dalies, tai reiks važiuoti, kažkoks yra toliau servisas už kilometrų, bet pasirodo iš viešbučio išsiregistravimas 9:30 labai ankstyvas kažkodėl. Čia už pusvalandžio gero. Pasirodo, tas anksčiau atsikelt šiandien negana, nes kažkas sugalvoja, kad išsiregistruoti reikia labai anksti. Jau 10 valandą išsiregistravimas yra gan ankstyvas, dažniausiai prašau, kad ilgiau galima būt, bet 9 tai čia toks, nežinau, anksčiausias turbūt, kiek tekia. O jovalas. Kai antras dublis su servisu, čia kur jau rekomendavo, 6 atsistoja žiūri ir darbos išsikvietė rimti reikalai pakeisti detalę. Gal iš tikro rimti. Atvarė bosas. Kaip tikras bosas, nieko nesakęs, atsisėdo į tuktuką, užsikūrė, varė garažą, pradėjo tvarkyti. Sakau, tai kiek čia kainuos? 1000. Kiek užtruks? Valandą. Gerai, tinka. 1000 tai nepilnai 3 eurai. Bufetas jau atsidarė su kariais nuo pat ryto. Kažkaip tų karių nesinori nuo pat ryto. Dar turėjo šitos lęšių paplotėlius. Ir čia yra ryžių, tokios zacirkos, halapa vadinas, pasaldintos. Bet ir kariai reikia pasiimti. Galva bus šlapesni kariai, kad padažyti kažką, bet tokie sausi. Bet kiaušiukas bent jau atėjo, tai aš jau pavalgęs būsiu tikrai. Nu, arbata prašyta be cukraus, bet koks 9%, kad bus su cukrum. Be cukraus. 5 žvaigždutės šitai valgyklai iš karto eina. Va toks kruopų miltų paplotėlis, darytas su palmių cukrum ir kokosu. Labiau kaip desertas, bet čia kai labai aštru ir sūru, tai gerai atsveria šitas dalykas. Nu ką, ant antros kojos. Kažkodėl dėjo kiaušinį į lėkštutę ir nuplovė jį po kranu ir atnešė. Nemačiau, gal nukrito, nes toks biškį papleręs. Ai, to čili tiek privalai, kad čia viskas saugu yra. Tokie kuklus pusrytukai kainavo apie €1,70. Šitas video, man rodos, bus tik tais apie maistą ir vaizdai iš tuktuko lango. Pro tuktuko langą, kurio nėra. Daugiau nieko realiai neparodžiu. Va, dar skalbinius džiausto moteris, žiūrėkit. Čia va tokia ajurvedinė ligoninė ir vaistinė. Užeini pas daktarą, išrašo kažkokį marmalą. Čia kiti sėdi ir žiūri, klausos kaip tave ten tikrina. Ir pasiemi savo marmalūzą ir eini gydytis. Ten va dar pamiksuot gali. Ajurvedinis riebalų degintojas. Ir dabar šitie madoj labai. Tik čia va natūralus. Tada dar yra šitoks nuo žydų gėrimas, kad apsisaugot. O! Gerai sulaikymo kvėpavimo treniruotės, kai šitie autobusai važiuoja. Ypač jeigu važiuoja iš paskos jų ir jie apsipylę dūmais. Tai wow, ten minutėm gali sulaikinėti.
Jūsų patogumai, mūsų ledai jau gatavai išpakuoti, tad sutaupysite laiko išpakavimui. Visi realiai atsidarė. O, ne, atsidarius. Jeigu randu neatsidariusi, tai nusiperku. O, čia šitie. Yes. Šitas ledas kainuoja 8 centus. Šokoladinis. Bet čia be pienės, man rodos. Jo. Šiaip toks plasmasinis šlamštas tai labai pigiai kainuoja. Čia kažkokia taupyklė, kas čia. Neaišku, paskui 100 pinigus. 80 rupijų. 20 centų. Multifunkcinė tarka 60 rupijų. 15 centų. Šefo peilis. Original. 80-70 centų. Nagi, vienintelis neišpakuotas ledas už 30 rupijų. 8 centus. Šiaip tai visai neblogas. Iš sudėties ten vanduo, kakava, cukrus ir kažkokie konservantai, tikėjaus blogiau. Bet kakava tai labai jaučios. Gal net kokį pusę suvalgysiu. Nagi. O čia vairas išardytas. Nu va, jau naujas. Kažkaip geriau važiuoju, atrodo, su to nauju sparnu. Kur vasargi nežinau. Gal čia placebo efektas, kad nauja dalis. Kai čia žiaurus spalvynas. Per tokį kaimo keliuką nusukau važiuot. Ale greitesnis kelias. Bele kokios plantacijos, vien palmių tų. Bet čia tos bevaisės, kurios nieko neduoda, man rodos. Tuk-tuk? Ne. Tuk-tuk? Nereikia.
Tuk. Aš autobuso laukiu čia. Tuk. Nu ne, nereik tuktuko. Tuk. O girdi dar kartą tuk pasakysi, tai tas savo paskutinis lęšis atsidurs kažkur, kur neturėtų atsidurt. Taksi. Nu gerai, čia jau net važiuos tas autobusas, tai pavešk. Taksi. Where from? Where from? Lithuania. Dabar pastebėjau, kad nėra bamperio, čia tokia plasmasėje. Ir vakar važiavom kelyje, girdėjau, kad kažkas krito kažkur, bet ten daug mašinų važiavo ir nesupratau. Ir tipo aplenkė vien su motociklu. Ir galvoju, pasakytų, jeigu kažką pametėm, jis taip tiesiog pasižiūrėjo ir nuvažiavo. Tai galvoju, nebus čia nieko nuo mūsų. Bet esmė, kad tas bamperis jau vos laikės. Ir kai buvau servise prieš kokią savaitę gerą, čia tvarkė dusliarką. Tai pritvirtino ant zateškio šitos, nes tas galas visai atsikabino. Bet vakar kažkaip tiesiu keliu važiuojant visai nukrito. Nu, ne mano bėdos, kaip sakant. Jau ką sugadinau, tą sutvarkiau. Vakar sakiau, kad nepabrango kūras, bet pasirodo pabrango. Ant 24 rupijų litras. Šiaip visur fiksuota kaina čia būna. Ant 8 centų kažkur benzinas. O rašė, kai prasidėjo ten karas, kad nebrangs, tipo valdžia patvirtino, nes žmonės puolė ten piltis į bakus, matęs visi prisikrovė į traktorius, visur vežys. Eina savo, valdžia melavo, kaip taip gali būti? Bet 8 tik centai. Pas mus girdėjau biškį rimčiau pabrango. Dar litriuką reikia užsipilt, nedatrauksiu. Bet Šri Lankai 8 centai už kūrą pabrangimas, tai panašiai pas mus koks 20 centų, kas ir pabrango, ar dar daugiau pas mus. Turint omeny, kad čia kainavo apie 80 centų litras ir pragyvenimo lygis biškį mažesnis. O pas mus pomidorų daigus pardavinėja, čia papaja. Čia kitulis, palmių medus. Čia jaučių jogurtas, ne jaučių buivolas. Žalia statelė čia tokia mini. Nu tai už kelionės pabaigą. Jeigu tu savo kaip skanu, žinot kaip būna vanduo, geriam vandenį, tai čia irgi vanduo, bet skaniau daug. Sveiki! Šiandien parodysiu, kaip pakeitus sudaužytą dalį į naują, savininkas nieko neįtartų, kad dalis yra keista. Ir atrodytų truputį pasidėvėjus. Nagi, paimame truputį smėlio žvyro, paimam truputį seilių. Gal biškį per daug. Ir sijojam. Paimam lapų, gerai padžiūvę.
kaip padėvėta. Ką, va taip, 2 savaitės praklajota, grįžta į civilizaciją. Suvalgytas ten kažkoks burgeris, beglitiminis už 10 eurų su fritkem. Aš kaimuose galėjau 3 dienas už tiek maitintis, bet reikia pasilepinti. O kad galėtumėt legaliai vairuoti tuktuką Šri Lankoje, tai turite, aišku, turėti teisės. Tada turite Lietuvoje išsiimti tarptautinės teisės regitroj. Tada jas turite čia turėti ir tada prieš nuomojantis tuktuką jums išims tokį vairavimo leidimą, kur jau galite viską vairuoti. Ir mašinas, ir tuktukus, ir motociklus. Tai vat, susimokat 40-50 eurų, pagamina, atsiunčia čia ir tada jau galit sėsti ir vairuoti. Realiai kažkokių praktinių teorinių žinių jūs neįgaunat, kaip vairuoti tuktuką, koks čia eismas, bet svarbu krūvą popiergalių turėti, už kurios susimokat ir tada pirmyn į trasą. Taip vat veikia šitos sistemos. Ką, nu va tai vat pasivėžinom biškį po Šri Lanką, nu aš biškį daugiau, bet jūs kiek pasivėžinot, tiek pasivėžinot. Nu, ką aš galiu padaryti, patys kalti, kad tik dabar įlipot. Nu, šiaip tai jau tą Šri Lanką išmakaluotą jau parodžiau prieš porą metų daug, tai dabar tik norėjau prisiduoti, kad dar gyvas, sveikas, tai viskas gerai. Taika čia yra Šri Lankoje, kol kas nieks nekariauja. Tokie vat reikalai su tuktuku Šri Lankoje, ar verta važiuoti, nuomotis, tai šiaip tai visai smagu ir pasivargsta daug mažiau negu su motoroleriu. Kaina išsinuomo tokį tuktuką per dieną kažkur priklausomai nuo termino, bet nuo 8 iki 15 eurų parai. Tai šitas kainavo apie 10 gal eurų. O ką, mes pasimatom vis tiek kažkada kažkur ir kažkodėl. Ir už kažkiek gal, nežinau, gal kokią Indiją dar reiks paliekti netoli. O dėl Britnės maikės tai aš nusprendžiau, kad aš dar ją pasilaikysiu. Čia man 2 dienas tarnavo, išgelbėjo, nes nebeturėjau švarių maikių. Ir dar vakar gavau komplimentą, kur pirkau kopūstų, sakė, va, gerą maikę, tai kam gerą daiktą išmest. O čia yra rankena dar. Tai va, kol Britnės maikė gyva, mano video irgi dar bus gyvi. Tai va, tai iki pasimatymo kažkada. Ate. Neuždengsiu vaizdo, pažiūrėkit čia geriau. Wake me up! I can't wake up! Save me! Wake me up! I can't wake up! Save me! I've been living a lie. There's nothing inside.